Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Jeep Arena. Čia netrukus prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės, kuriuose susitiks Vilniaus Rytas ir Klaipėdos Neptūnas. Yra nuostabios sportinės formos žygis. Jau čia taiklus tritaškis. Bičkauskis veržiasi, bando atsirevanšuoti Janavičiai. Tai daro sėkmingai, šiaip Janavičiai. Bičkauskis iki galo per... ir Martynas Epadas. Atgal prie tritaškio linijos. Vėl keičiasi ginamaisiais po užtvarų svečiai. Girdžiūnas meta ir pataiko. Ne, čia įsuko kamuolį palei tritaškio liniją. Echodas suklydo ir pabėgęs Gailius ataką baigė. Manimis Vilniečiai, Gailius meta per Echodo rankas. Niekas jo netitveria nuo krepšio ir Deivido dar du taškai. Ir vis sunkiau randa progų metimams Vilniečiai, o čia... Puikiai bėgėja Butkevičius, pastoja jam kelią Galdikas, perdavimas Girdžiūnui ir trys taškai su pražanga, trečia pėdėčiai kamuolį varžovams iš rankų, greita kontrataka, Deividas Gailius atakos smaigalyje. Kicingas. Ir trys taškai, Kristijanas Kicingas. Gynyboje. Dar kartą naudojasi Griciūno užtvara Janavičius, kiša jam kamuolį ir puikiai jaučia žaidimą žygis. Mažai ką. Lepėsi už gygos užtvaros, veržėsi pro Kicingą, padėjo Echodas, tačiau klysta Augustas Marčiulionis. Ir iš viršaus matosi Jogėlą. Bičkauskis prieš Jogėlą. Super sudėtingas metimas ir kaip užsuka. Rytas nemažina apsukų. Marčiulionis, puikus perdavimas Rapolui Ivanauskui. Laiko dar labai daug. Marčiulionis iki galo. Ir tikrai greitas kojas ir gali pristabdyti varžovų gynėjus. Tai jis dabar padarė, Bičkauskis iki galo, du taškai. Visi Vilniečiai. Ir Echodas pučia, Gailiaus mesta kamuolį. Žaibiška kontrataka, Radzevičius nepagailėjo kamuolį Augustui Marčiulioniui. Ir Echodas. Taigi solidi. Užtikrinta ryto pergalė, galutinis rezultatas 97-76.